Pusryčiau, nenuobodžiai. Labas, mano vienintelė ir pasimetusi Lietuva. Šalia, kuri praėjusią savaitę nenulipdama nuo ekranų sekė Euroviziją. Renginį, kuris nuo LGBT bendruomenės yra neatsiejamas taip, kaip Suslavičius nuo kečipo. Arba kaip merginos, o tarp kitko ir kai kurie mano pažįstami vaikinai, dabar negali atsiskirti nuo Damiano iš Moneskin. Ir šalies, kurios parlamentas jau po kelių dienų atmetė partnerystės įstatymo projektą. Tikriausiai išpykčiau, kad nepaėmėm pirmos vietos, ar ne? Dar kartą paaiškėjo, kad į mažumų teisės mūsų šalis vis dar žiūri taip, kaip Eurovizijos žiūrovai žiūrėjo į Ovidijų Vyšniauską. Paskutiniai vietoj. Šiek tiek ironiška, ar ne? Negalim pakęsti, kai gėdė demonstruojasi, bet Eurovizija tik rodik. Gal LGBT bendruomeniai per paradus reikia pradėti dainuoti? Tada tikrai viskas bus gerai. Atsiminkim ir ironiškus mūsų partnerystės balsavimo superstarus. Zigmantas Balčytis 2014 metais kandidatuodamas į prezidentus viešai skelbė, jog yra už vienos lyties asmenų partnerystė. Dabar jis balsavo prieš. Zigmantai, kas nutiko? Ar gėjai sugriovė tavo planus dėl tos misnės tarptautinės karjeros New York'e? Rimantė Šalaševičiūtė, kuri būdama ministrė draskėsi marškinius už partnerystės įstatymo projektą, iš balsavimo tiesiog pasiplovė. Kas pasidarė? Ai, supradau, būtent gėjai paėmė tą kyšį, dėl kurio 2016 metais buvo priversta atsistatydinti iš sveikatos apsaugos ministrių. Socdemas Tomas Bičiūnas po rinkimų aiškinės, kad partnerystės įteisinimas yra reikalingas ir vienalyčiai partneriai yra suprantamas dalykas. Irgi balsavo prieš. Kas čia pasidarė? Na gerai, tikriausiai gėjai kalti, kad apie šitą Seimo narį būtent dabar pirmą kartą išgirsta didžioji visuomenės dalis. Didysis liberalas Viktoras Pranckietis susilaikė. Kas pasidarė? Ogi nieko. Liberalas iš Pranckiečio yra lygiai toks pat, kaip Pranckietis iš liberalo. Kita vertus, negalima nepastebėti ir to, kad įstatymo projekto iniciatoriai Laisvės partija padirbėjo kaip nelabai vykusi studentų atstovybė. Su visa pagarba studentų atstovybėms. Aš nesuprantu. Visi turit Netflixus. Nu, pasižiūrėkit bent vieną House of Cards sezoną. Ten tikrai labai neblogai parodyta, kaip daroma tikroji politika ir kaip reikia tartis dėl balsų. Na, bet bent jau sužinojot, kad politika tai nenaminė kombučia. Sunku pasidaryti vienam pačiam. Nerimo aistros ir pas valstiečius. Skamba kaip ištrukai žemaitės apsakymą, ar ne? Už partnerystės įstatymą balsavęs valstiečių vicepirmininkas Tomas Tomilinas užsitraukė Karbauskio nemalonę. Karbauskis taškėsi seilėmis, jog Tomilinas išdavė valstiečių rinkėjus, ir kaip jo laukia partijos teismas. Kiek jie besistengtų, aš vis tiek įsivaizduoju tik tai kaimo žmogų ant bačkos prieš liaudį su šakėmis ir fakelais. Aš buvau įspėjęs kaip partijos pirmininkas, kad šitas elgesys yra netoleruojamas, pupsėjo Karbauskis, bet jis turbūt tiesiog nėra girdėjęs apie tai, kad Seimo nario mandatas yra laisvas. Ai, ne, palauk, yra girdėjęs. Primenu, kad 2018 metais tas pats Karbauskis grasino apkaltą visai konservatorių frakcijai dėl galimo konstitucijos pažeidimo, kai Seimo konservatoriai esą imperatyviai nurodė, kad jų frakcijos nariai privalo balsuoti dėl Bašio apkaltos. Tada jis turbūt irgi sakė, kad toks ilgesys netoleruojamas. Bet taip jau gaunasi pas Karbauskį, kad netoleruojamas ilgesys yra toleruojamas. Konstitucijoje parašyta, kad kiekvienas Seimo narys privalo vadovautis valstybės interesais savo sąžinę ir negali būti varžomas jokių mandatų. Bet argi galima lyginti visas šalies mažumas su vienu Mindaugu Baščiu? Jūs paminėt konstituciją, sulaužėt priesaiką, pabėgot iš Seimo. Žinot, kaip tokios, kaip jūs vadina Liepalotose, iš kur aš esu? Jūs esat bailys, melagis ir kurva. Nu, bet bent jau negėjus. Akivaizdu, kad Karbauskis yra prieš vienalytės šeimas, bet palaiko vienalytės nuomonės. Gal Karbauskis ir nėra gėjus, bet jo nuomonė yra. Ir kitų partijų nariai neliko patenkinti tuo, kaip dėl partnerystės balsavo politinės organizacijos, kurioms jie priklauso. Štai Vilniaus socdemė Vaida Baranovė emocingame Facebook'o įraše guodėsi, kad jai gėda ir skaudu dėl to, kad iš 13 jos partiečių Seime tik 6 palaikė partnerystės įstatymą. Protestuodama jį paskelbė paliekantį LSDP Vilniaus miestų skyrių ir pereinantį į Vilniaus rajono skyrių. Kaip sako Demiko? Ką? Vaida, ar tu rimtai manai, kad tarp Vilniaus rajono socdemų rasi daugiau bendraminčių? Ar rimtai ten yra ta vieta? Pati Baranovė sako,
Vilniaus miesto skyriuje yra gerokai per daug Turkijos sostinės pavadinimą turinčių dokumentų nemėgstančių asmenų. Tai Vilniaus rajone jų bus mažiau? Vaida, jeigu Vilniaus rajone yra mažiau Turkijos sostinės pavadinimą turinčių dokumentų nemėgstančių asmenų, tai greičiausiai yra tiesiog todėl, kad ten yra mažiau žmonių, kurie apskritai žino, kokia yra Turkijos sostinė. Įskaitant ir pačią Baranovę, nes Turkijos sostinė yra Ankara, o ne Stambulas. Ir šiaip. Liaukitės kalbėti apie partnerystės įstatymą, tarsi jis būtų aktualus tik homoseksualioms poroms. Daugybė žmonių Lietuvoje gyvena kartu nesusituokę. Jie veda bendrą ūkį, perka nekilnojamą turtą, kartu augina vaikus, daugybė vienišų senelių, tėvų augina vaikus. Taigi gal tiesiog atsimerkit, hebra, atsimerkit ir pažiūrėkit, kaip gyvena pasaulis aplink jus ir tiesiog suteikit galimybę kartu gyvenantiem žmonėm, bent truputėlį, bet vat per tiek gyventi paprasčiau ir lengviau, ką? O jeigu jūs esat prieš LGBT santokas ar partnerystę, tai gal tiesiog netikėkit už tos pačios lyties žmonių ir neveskit jų, ką? Jėzau! Kur mes sustojom? Ai, gerai. Apie atmestą partnerystės įstatymo projektą pasisakė ir prezidentas. Pasak jo, neturėtų būti gudraujama konstitucijos atžvilgiu. Taip, prezidentė, neturėtų. Kaip neturėtų būti gudraujama ir karantino tvarka, ar ne? Nors šiaip ten nieko gudraus, tiesiog piknaudžiavimas. Tuo tarpu jau minėtas Ramūnas Karbauskas ir toliau nestabdo, tarsi skubėtų kelyje Vilnius Ryga ir siūlo rengti iš karto 3 referendumus. Dėl referendumo kartelės mažinimo, dėl 2 pilietybės ir dėl partnerystės. Ramūnai, dėl paskutinių 2 tu šiaip galėtum kad nors su savo broliu pasišnekėti ar kažką? Taip, Lietuvos Seimas sugebėjo apsiginti nuo baisių įgėjų niekadėjų, kurie ne tik atims šeimos vertybės ir vaikus, bet dar ir maitins juos avokado sumuštiniais ir sveikatingumo sumūčiais. Tačiau 5G kartelė Seimui pasirodė per aukštą. Taip, gal Seimas ir pritarė, kad 5G degime nedalyvautų nepatikimi tiekėjai. Taip, gal mūsų domenų pasisavinti nebegalės Kinijos saugumo tarnybos, nebent, aišku, per kai kurių ministrų naudojama TikTok. Bet pačios didžiausios grėsmės parlamentarai neįžvelgia, kas mus apsaugos nuo satanistų vado Bilo Geitso 5 genocido. Juk visi žinome, kaip puikiai jis susitvarkė per pirmosius 4G. Bet 5G partnerystės įstatymas yra ne vieninteliai lietuviškos civilizacijos saulėlydžio šaukliai. Nuo pirmadienio Lietuvoje ėmė galioti galimybių pasas. Tai yra dokumentas, kuris bus tiesiogiai atsakingas ne tik už tikro Lietuvio išnykimą, bet ir už galimą Lietuvos krepšinio rinktinės nepatekimą į olimpiadą, visas būsimas nesėkmes Eurovizijoje ir už tai, kad tave paliko žmona. They want to be the dominant species on the planet and they'll destroy us all to make it happen. Destroy us all! Destroy us all! Destroy us all! Tai yra baisus diskriminacinis dokumentas ir tą jau matome ne tik tai mes, bet ir Šiaulių pizzerija ar indiškų patiekalų restoranas. Ta prasme, tik su juo galima valgyti viduje. Absurdas, ta prasme, diskriminacija. Kas toliau? Dokumentas suteikintis teisę vairuoti? Ai, pala. Nu, žodžiu, siūlau eiti toliau. Kodėl restoranams išduodami higienos leidimai? Ar tai nėra diskriminacija tų vietų, kur maistas savo kablių gamina 30 metų ir nesiprausė susuotas jūrų piratas? Bet, ačiū Dievui, pasaulyje dar yra Ugnius Kiguolis, sukūręs gyventojus klaidinantį tinklalapį gpasas.it. Ne LT, IT. Tinklalapyje pilna nesąmoningų sąlygų, kvailų išsigalvojimų ir paprasčiausių briedų, kurį Ugnius tiesiog vadina tiesa. O gal visgi tai, ką jis skleidžia, ir yra tiesa? Gal jis ir yra tas žmogus, kuris atskleis visus pasaulio sąmokslus, o ypač tą patį svarbiausia. Kas slypi po Ugniaus Kiguolio kepure? Nes kas kitas, jeigu ne žmogienas dalyvavęs grupėje naujai lietuviai, subžesku prodiusavęs pigų lietuvišką popsą, vėliau persimetęs ant internetinių puslapių ir antivirusinių programų kūrimo, modelių agentūros, galiausiai ėmės mokyti apie sveiką gyvenimo būdą, kasgi kitas, jei ne šis daugialypio talento žmogus pasakys man tiesą apie skiepus, galimybių pasą, pasaulinius sąmokslus ir sveikatą apskritai. Galime pasidžiaugti bent jau tuo, kad galimybių pasas Lietuvai nekainuos. Tuo tarp Europos komisijos žalesis pasas Lietuvai kainuos 182 tūkstančius eurų. Kaip skelbia Delfi, vidutiniškai tiek, kiek rinkoje kainuoja 202 melžiamos karvės. Taip, kolegos, nuo šiol tai 21 amžiaus šiaurės valstybės Lietuvos vertės matas – melžiama karvė. Ne už ką, ne vis ir ne šiaip kokia raguotė, bet melžiama karvė. Įsiminkite, kai draugams reikės paaiškinti, kiek kainavo automobilis, kokio dydžio jūsų būtų paskola, ar kiek per metus sumokėjote Netflixui.
O gal vis dėlto Delfis turi racijos ir karvės čia tikrai nebereikalo? Mū. Mū, mū, mū. Mū, mū, mū. Mū, mū, mū. Mū. O dabar žinia, kuri privertė mus ne tik mūktelti, bet ir aiktelti. Vyriausybė nusprendė karantiną pratesti iki birželio pabaigos. Taip, aš suprantu, jūsų galvoju už virusį chaosą. Iš vienos pusės dar mėnesį trunkantis karantinas, iš kitos, tai jau tuo metu jis tikrai, tikrai, tikrai pasibaigs. Bet yra ir gerų naujienų. Vyriausybė nusprendė patvirtinti naujus atlaisvinimus. Taip, nuo birželio pirmos kavinės ir barai dirbs iki 24 valandos. Pagaliau. Nes dabar susiruoši po darbų į kavinę. Atvarai, atsisėdai prie staliukų, jau tuo užsisakysi ir jinai užsidaro. O dabar jau bus galima ne tik tai užsisakyti, bet ir atsiskaityti. Be to, daugiau žmonių galės eiti į renginius, mažiau ploto reikės besilankatiems prekybos vietose ir panašiai. O, girdit? Girdit, čia parlekė jaunimėlis, dėl to, kas su galimybių pasu bus galima nuėti ir į klubą. Tik gerbėmieji, prieš skolindamiesi močiutės rūbą, būtinai močiutė paskiepykite, gerai? O tokiu atveju jokių klubų darotės testą ir karantinuojatės. O jeigu dar nepasiskiepėjote, tiesiog paskubėkite. Beje, šitą gabalą gal Kiguolis produsavo, nes taip blogai, kad visai kaip jis. Bet tai ne vienintelės geros žinios. Mažėja naujų koronaviruso atvejų skaičius ir tuo pačiu mažėja ir juodojoje zonoje esančių savivaldybių. Ekspertai tikisi, kad po 3-4 savaičių tokių savivaldybių iš viso nebeliks. Aš visgi būčiau atsargesnė. Paklauskime, ką apie minėtą zoną kalba mūsų ekspertas. Эта зона может даже показаться, что она капризна. Но в каждый момент она такова, какой мы ее сами сделали, своим состоянием. O kaip mes galim zoną nuraminti? Taip, taip, taip. Konsultuoti su gydytojais, sužinoti patikimą informaciją ir skiepytis. Ir mūsų būklė bus geresnė, ir zona vietoje juodos nušvis visom vaivorykštės spalvom. Taip, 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 koronavirusą pakeis gėjų virusas. Taip, taip. Tačiau, krentant užsikrėtimų skaičių, krenta ir vyriausybės populiarumas. Kaip rodo ELTA, užsakyta apklausa ekonomikos ir inovacijų ministrės Aušrinės Armonaitės populiarumas per pastaruosius 5 mėnesius krito 8%. Pasirodo, kad TikTokas gali sureguliuoti tik tokį populiarumą. Neką geriau sekasi ir Gabrieliui Landsbergiui ar Ingridai Šimonytei, kurių populiarumas krito 5%. Savo dozę nepopuliarumo dulkių teko praryti ir Arūnui Dulkiui atsidūrusiam nepopuliariausių vyriausybės narių ketvertuke. Tuo tarpu opozicijoje esančių Skvernelio ir Verygos populiarumas kilo. Kokią išvadą mes galime iš to pasidaryti? Man į galvą ateina vieno žinoma prokuroro žodžiai. You either die a hero or you live long enough to see yourself become the villain. Visgi kai kurie dalykai nekinta ir toliau sėkmingai nemėgstamais išlieka jau šiandien apdainuotas Karbauskis ir Lenkų rinkimo akcijos lyderis Valdemaras Tomaševskis. Bet juk jie tokie panašūs. You're just like me. Trash! Gero gyvenimo naujienos. Nežinau, ar tyčia, ar netyčia, bet paaiškėjo, kad net 148 įmonės pernai metais gavusios subsidijas skirtas nukentėjusiems nuo pandemijos, savo verslą gelbėjo įsigydamos be jokios abejonės pirmo būtinumo prekes – nuliovas tačkės. Pasirodo, kiekviena įmonė iš minėtojo 150-uko nusipirko bent po vieną daugiau nei 50 tūkstančių kainuojantį automobilį. Iš jų net 32 nepasikuklino nusipirkti Bentlių, Maseračių ir kitų tačkių, kurias dažniau matysi aukščiausioje pavaroje nei Vilniaus gatvėje. Cinizmas? Nu ne, brangieji, tai yra lietuviškas verslas. Juk kiekvienos įmonės bosas turi turėti kajeną, kad jį galėtų pasitikti Vokiečių gatvėje per 3 mėlynas vietas. Juk tik tuomet, kaip tikras vyras, jis įgaus teisę išgerti kavos puodelį 5 kartus mažesnį už jo kuloką, po pažastimi laikydamas šunį, kuris už jo kuloką mažesnis 3 kartus. Arba, kaip sako tautosaka, kiekvienas lietuvis turi pastatyti namą, užsiauginti sūnų ir dėl naujo Rolls-Royce'o biški apipirstybę. Tuo tarpu Remigijus Šimašius pareiškė, kad nesieks trečios Vilniaus mero kadencijos. Gavome ekskluzyvinės medžiagos, kaip šią žinią sutiko Artūras Zuokas. Beje, ar žinote, kuo Zuokas skiriasi nuo trečio karto? Trečias kartas nemeluoja. Su Air Guru keliauju ir aš. Geriausius kelionių pasiūlymus rasi airguru.lt.
Kaip jums praėjo savaitgalis, aš tai braškytas apsiravėjau, buvo sekmadienis, saulė, lietus, orai keitėsi kas 10 minučių ir staiga aš gavau žinutę nuo Delfo, 15 ir LRT, tiesiog vienu metu. Užgrobtas lėktuvas. Atsiprašau, ką? Taip, taip, Baltarusijoje, šiaip ne šiaip savo, o su naikintuvais, nutupdytas lėktuvas skridęs iš Atėnų į Vilnių. Pasikapštau, kis, nu, negali tai būt. Izraelis tolokai, visokios Sirijos dar toliau, apie šiaurės, kurio aš vis nekalbu, skamba kaip dar didesnė nesąmonė negu filmas Snakes on a Plane. Pasirodo, tai būti gali. Mūsų amžinai girtas puskvailis, nors gal jau ir visiškas viskvailis, kaimynas Aleksandras Lukašenka sugalvojo, kad būtų visai jėga, visai kieta nusitupdyti lėktuvėlį, kurios skrenda daugiau nei 100 keleivių, palaikyti jį kelias valandas ir tada paleisti, tokį prankiuką padaryti, įsivaizduojat. Bet okei, pradėkime nuo pradžių. Lėktuvas kilo iš Atėnų oro uosto pusė 11 ryte Lietuvos laiku. Lėktuvas registruotas Lenkijoje ir priklauso kompanijai Ryanair. Jo, skamba kaip per akupo strategiją. Aiška tačkė, registruoja Lenkose ir bandai per Europą į naujininkus pervežti. Na žodžiu, ramiai, be jokių trikdžių, jis praskrido Graikijos, Bulgarijos, Rumunijos, Ukrainos oro erdves ir tada 12.30 Lietuvos laiku įskrido į Baltarusijos oro erdvę. Ir čia prasidėjo naujas baltarusiškasis Džeimsas Bondas. Batka. Saška Batka. Na jo, aš mėgstu kai kurios dalykus daryti senoviškai, sorry. Bond. James Bond. Po poros minučių įskridus į Baltarusijos oro erdvę, į lėktuvą kreipėsi Baltarusijos skrydžių kontrolė su gan netradicinė žinia. Sveiki gyvi, klausykit pas jūs, salone yra bomba ir ne šiai bomba, o tokia bomba, kuris sprogs būtent virš Vilniaus. Ta prasme, įsivaizduot stresą, vadinasi, kažkas į lėktuvą prasinešė bombą ir net neužmokėjo už ją kaip už papildomą bagažą. Lėktuvo pilotai pasiprašė pakartoti, išgirdo tą patį. Minsko skrydžių kontrolė sako, žiūrėkit, niekur nebeskriskit, rekomenduojam apsisukti ir skristi į Minską. Atrodo, logiškiausia būtų lėkti į Vilnių, nes kaip ir daug arčiau ir artėja su kiekvieną minutę, bet bomba tikriausiai buvo smart, Baltarusijoje nesproks. Jo, bomba tikriausiai pamatys, ką su Baltarusija padarė Lukašenka, pasigailės ir nesproks. Tada pilotai ėmė klausinėti, iš kur gauta tokia žinutė. Minskas sako, gavom emailą į oro uostą. Tai turbūt yra pats įdomiausias būdas pranešti apie sprogmenį. E-mailu. Nors gal dabar yra norma tiesiog užtaginti per Discord, aš nežinau. Jeigu netikit, kad teroristai galėjo atsiųsti e-mailą, šiaip jau, tai pasakykit, kas tada užėmė pavadinimą terrorist@gmail.com? Ha! Šakas ir matas vakarai. A? Gerai, lyg tarp kitko tuo metu ore taip pat buvo ir baltarusų naikintuvas. Tik iš skrydžio kontrolės mūsų keleiviams ir pilotui apie tai veikiausia pranešta nebuvo. Ir čia reikia atkreipti dėmesį. Naikintuvas laikėsi tokio, apie 40 km atstumu, bet tikrai buvo matomas. Čia kaip parlamentarų palaikymas partnerystai. Buvo matomas, bet laikosi tokio. Gal lėktuvas patruliavo, gal žvalgybą darė, gal treniravusi, nieks nežino, gal vėl kokį nors balionėlį iš Lietuvos atskridusi vaikėsi. O bet tačiau vis dėlto galbūt galimai laukė būtent šio keleivinio lėktuvo. Šiaip naikintuvas tikrai nebuvo pakeltas iškart keleiviniam lėktuvui skridus į Baltarusijos oro erdvę. Nuo pakilimo iki priskridimo reikėtų kokių 15-20 minučių. O nuo keleivinio lėktuvui skridimo į Baltarusiją iki jo apsukimo ir praėjo 15 minučių. Vadinasi, naikintuvas jau ten buvo ir laukė. Bet grįžkime į Ryanair lėktuvą. Nedažnai šitą frazę išgirsti jo, ypač kai skrisdama matai pro langą drebantį lėktuvo sparną. Per visą šitą laikotarpį lėktuvas galimai bandė susisiekti su kompanijos operacijų centru ir pasitikslinti, ką daryti toliau, bet matyt susisiekti nepavyko. Pilotas dar perklausė, klausykit, o kas čia rekomenduoja skristi į Minską? Kompanija, Atėnai, Vilnius? Mes, atsakė Minsko skrydžio kontrolė. Pakartokit, prašau. Mes, atsakė Minskas. O čia dar kitas smagus momentėlis. Kelios dienos po incidento Minskas paviešino būtent paskutinės dvi šio pokalbio eilutės, tik visiškai atvirkščiai. This recommendation to divert to Minsk, where does it, where did it come from? Where did it come from a company, did it come from departure airport authorities or arrival airport authorities? Ryanair 1-10 Gozulu, this is our recommendation. Jūs tiesiog paklausykit, netgi girdisi, kaip dispečeris kalba ausiai mielų ir šilkinių litau iš Baltiš akcentų, o lėktuvo kapitonas kalba aštrių Slavik Vitalik akcentų. Atseit skrydžio kontrolė klausė, kas rekomendavo skristi į Minską, o lėktuvo įgulą atsakė, mes patys pasirekomendavom. Taigi pagal Minsko pranešimus taip išeina, kad jie pranešė apie bombą lėktuvą ir patarė skristi toliau, bet pilotai nusprendė kitaip. Jo, greičiausiai norėjo pasižiūrėti didžiausią tarakoną Europoje, taip.
Pilotai laukia, laukia, Lietuva artėjo, artėjo, naikintuvas aplink sukiojosi, sukiojosi. Nu, blemba. Nu, gerai, sako pilotai, dar patikslinkit, o jūs čia dėl tos bombos rimtai. Kiek rimtas šiaip tas pavojus? Green, yellow, amber, red. Tai aviacinio pavojus lygio, ne išversta Andriaus Mamontovo daina. Minskas, aišku, atsakė red. Ta prasme, dėl sprogimo grėsmės, o ne tik dėl komunizmo ir meilės Sovietų Sąjungai. Tikrai sproksit, pavojus jau čia pat. Tada lėktuvas dar paprašė, leiskit mums laikyti dabartinę poziciją. Kelionės aukščiai 39 tūkstančių pėdų ir esama greitį. Minskas leido. Ir čia prieinam antrąjį mitą, kad lėktuvas bandė spausti gazą link Vilniaus ir bėgti nuo naikintuvo. Dabar taip, likus nepilniems 200 km iki nusileidimo oro uosto, tai yra kažkur ties Baltarusija, lėktuvai paprastai pradeda leistis. Žmonės pamatė, kad lėktuvas varo toliau ir standartiniame aukštyje ir nestabdo. Ir tikriausiai pagalvojo, kad čia vyksta Grand Theft Aero ir lėktuvas tiesiog nuo kažko bėga. Jokio bėgimo hebra čia tikriausiai nebuvo. Na, nežinau, gal pilotai vylėsi, galbūt dar paskrisim, da, gal susisieksim su operacijų centru Vilniuje ir jie pasakys nebesvaikyti, jokių bombų nėra, skriski čia. Bet nepasisekė, jie nesusisekė. Lietuvos oro navigacija patvirtino, kad iki apsisukimo lėktuvas neturėjo kontakto su Vilniumi. Lėktuvui teko skelbti pagalbos prašymą, staigiai keisti kursą ir dairytis kelių į Minską. Ar galėjo kapitonas nepaklusti skrydžio kontrolį ir pasakyti nebesvaigit, mums Vilnius yra arčiau, mes skrendam iš čia viso gero? Galėjo. Ar galėjo pilotas tiesiog nuspręsti aplankyti Minską, nes jam taip užsinorėjo? Galėjo. Bet tiesiog įsivaizduokit save iš toje situacijoje. Jums pasakė, bombas sproks virš Vilnius, tada šalia kažkur fleksne dar naikintuvas. Jūs, prižiūrinti kontrolę, sako leistis čia. Ir dar. Esat paprastas Ryanair pilotas. Ne Tomas Krūzas, kuris tokioje situacijoje greičiausiai būtų radęs tarimą bombą, ją išminavęs, padaręs mirties kilpą ir nutupdęs lėktuvą 5 minutėm anksčiau grafiko. Ne, jūs tiesiog paprastas pilotas. Ar jūs būtumėt skrydę toliau? Kažkaip abejoju. Nors logika diktuotų skristi. Vilnius daug arčiau. Ir šiaip, Vilniuje fainiau negu Minskė. Čia kitokią nuomonę turinti žmonės, tarkim, gali susirinkti viename didžiausių miesto parkų ir negauti už tai bananais per kuprą ir nebūti išvežti kankinti į kalinimo įstaigas. O ar naikintuvas tiesiog įgrasino, kad juos numuš? Neaišku. Jei tai žinotume, viskas būtų daug aiškiau. Bet vien faktas, kad jis maklinėjo aplink visiems sukėlė labai didelį nerimą. Šiaip visai kaip kiemo marozas, kuris žiūri tave ir gliaudo siemkas. Kaip ir dar neprašo paskambinti, bet jau vis tiek nefaina. Jeigu kyla saugumo grėsmė, kažkokia teroristinė grėsmė orlaiviui, tai čia nėra nieko tokio negirdėto ar ypatingo tas orlaivio perėmimas arba palydėjimas iki atsarginio oro uosto ar iki paskirties oro uosto. Tai negalėčiau sakyti, kad nutinka dažnai, bet na, aviacijos istorijoje tikrai yra pasitaikę daugybę kartų. Lėktuvas buvo priverstas apsisukti, naikintuvas juos palydėjo iki Minsko, o tada prasidėjo šou. Lėktuvą pagal procedūras turėjo pastatyti tolimiausiame uosto kampe, visai nes neįpaaiškėjo, kad to nebuvo padaryti. Nu, ką padarysi, KGB procedūras nelabai rūpi. Ištraukti visi lagaminai, šunys ieškojo sprogmenų. Aišku, nieko nerado, bet jo, tai tikriausiai vienintelis malonus dalykas, kurį keleiviai pamatė Minskė. Šuniukai. O su emailu, tarp kitko, kurio buvo pranešta apie sprogmenis, dar atskira istorija. Žinia atseit išsiuntinėjo Hamas, reikalaudami, kad Izraelis kuo skubiau nutrauktų ugnį Palestinoje. Viena tik problemytė. Skrydis buvo sekmadienį. Ugnis buvo nutraukta penktadienį antrą ryto. Ką padarysi? Nu, nesuvaikščio informacija, kam nepasitaiko? Va, iki striptizo realių Masiulio taip pat nelabai suvaikščio informacija, kad jo kamera įjungta. Antra problemytė. Pasirodo, tas laiškas Minsko oro uosto pašto dėžutė atsirado pusvalandžių vėliau, negu dispečeriai įspėjo pilotus. Emailo tema – Allahu Akbar. Jo KGB vaizduoti beribė. Ir trečia problemytė. Hamas labai greitai pasakė, kad no, hebrytė, čia ne mes. Mums tokios nesąmonės absoliučiai nepakeliui. Bet Lukašenka ir tai nesutrūkdė, nes paaiškinime trečiadienis jau teigė, kad emailas apie sprogmenis atėjo nebe iš Hamas, o iš Šveicarijos. Особо отмечу, сигнал о минировании самолета был получен тоже из-за рубежа, из Швейцарии. Причем сообщение поступило в Афины, Вильнюс и Минск одновременно. А что если вы сдуете? Швейцария такая, ой, Язу, как мы с этим радуем, что история? Вот я на Вильнюс такие, как слышишь, что стало?
O tarakonas iš tribūnos toks, ne, čia ne mes pakėlėm lėktuvą ir naikintuvą ir tikrai neužgrobėm jokio lėktuvo. Čia tas lėktuvas su keleiviais paskelbė karą Baltarusijai. Как мы и прогнозировали, наши недоброжелатели извне, да и внутри страны, изменили методы атаки на государство. Они приступили множество красных линий, перешли границы здравого смысла и человеческой морали. Это уже не информационная война, это гибридная современная война. O paskui tos vakarų nustekentos ir nukariautos šalies vadas dar pareiškė, kad Europos Sąjunga turi susimokėti jam kompensacijas už ekstremalių situacijų ministerijos, sveikatos apsaugos ministerijos, kinologų, antiteroristinių ir kitų tarnybų išlaidas. Ei, dar neužmirškite traukti ir honoraro Hamaso laiškų rašytojui bei naikintuvo kūro sąnaudų. Ir šiaip jau žiūrėkit, kad neegzistuojančios bombos ieškojusiems šuniukams liktų ant skanukų, aišku. Po keltus valandų lėktuvas vėl pakilo skrydžių į Vilnių. Tik be 5 žmonių, iš kurių 2 Romanas Protisevičius ir jo draugė Rusijos pilietė Sofija Sapega. Graikijos žiniasklaida pranešė, kad Minske dar pasiliko 2 Baltarusiai ir vienas graikas, kurio žmona gyvena Minske. Ir sutaptų man taip. Kilus klausimams dėl Rusijos dalyvavimo operacijoje, Baltarusijos televizija reikia atsiputojus, kad nesvaikit, nu tikrai ten tų rusų nebuvo. Nu gerai, bet dėja taip ir nesužinojom, kas išlipo Minske. Kodėl Lukašenka užkūrė šitą neįmanomą misiją ir išlaipino žmonės? Dėl Romano Protasevičiaus, 26 metų bičio, kuris per pastaruosius metus tapo viena didžiausių rakščių Lukašenkos bulvinėme užpakalyje. 23 metų teisės studentės Sofijos Sapiego specialybės dalis žmogaus teisių klausimai, taigi labai tikėtina, kad ir jį tarakoną užknisa. Jaunas žurnalistas buvo vienas iš medija kanalo Nechtai kūrėjų. 2020-aisiais, kai Batska po fiasko, kurį pavadino rinkimais, ėmė mušti protestuotojus ir blokuoti internetą, kad to niekas nematytų, Nechta tapo pagrindiniu kanalu, kuriame buvo viešinami ir visam pasauliui rodomi bulvėūsio represiniai veiksmai prieš protestuotojus. Jisai visų pirma nėra politikas, jisai yra žurnalistas. Ir tą reikia pabrėžti, talentingas jaunas žurnalistas atvykęs į Lenkiją ir prisijungęs prie Nechta Telegram kanalo, kuris buvo vienas pagrindinių šauklių ir žinios nešėjo apie tai, kas vyksta Baltarusijoje. Ir režimo akise jie taip teigia, kad vos ne už visos revoliucijos ir slypėjo šitas kanalas, jisai buvo tas, ką režisavo ir būtent todėl ir ponas Pucilo ir Romanas Protasevičius buvo taip vadinami teroristų sąraše. Jūs įsivaizduojat, tau yra 26 metai, o kažkoks beprotis didelis šalies vadovas dėl tavęs daro Jameso Bondo žanro operaciją Skyfall. Wow, kiečiau galėtų būti nebent tapti lietuviu, kuris laimės Euroviziją, ten irgi nuolatinis Skyfall. Kartu skrydė keleiviai teigia, kad apsukus lėktuvą Romanas ėmė stipriai panikuoti, kad režimas jį nužudys. Mes matėme, kai jis lėktuvės įstojo, staigiai perdavė daiktus savo draugiai, ten kompiuterį, telefoną norėjo perduoti greičiau, kad taip perduoti šiaip padarė galbūt klaidą, nes turėjo perduoti kažkam iš keleivių viduje, gal ten man ar kitiem keleiviam, vienam kompiuterį, kitam telefoną ar kažkam tai, bet jis perdavė viską savo draugiai, kur irgi buvo greičiausiai arestuota, nes mes jau paskui nemetėme. Ir nėra didelio surprizo, kodėl Lukašenka Nechta paskelbė ekstremistinę organizaciją, o Romaną ir jo kolegas teroristais. O vat už terorizmą Baltarusijoje ir gresia mirties bausmė. Tiesiog Lukašenka tuos, kurie priešinasi juos nukreiptam smurtui, vadina teroristais. Ar yra vis dar jį palaikančių žmonių? Oi, atsiprašau, pamiršau Vladimirą Vladimirovičių, atsiprašau. Kitą dieną po sulaikymo teisėsauga ir Batsko žiniasklaida paleido video su Romanu. Dobrý deň, меня зовут Роман Протасевич. Вчера я был задержан сотрудниками МВД в национальном аэропорту Минск. Сейчас я нахожусь в сезон номер 1 города Минска. Могу заявить, что никаких проблем со здоровьем, в том числе с сердцем или с какими-либо другими органами, у меня нет. Отношение со стороны сотрудников ко мне максимально корректное и по закону. Также сейчас я продолжаю сотрудничать со следствием и даю признательные показания по факту организации массовых беспорядков в городе Минске. O mano grimerius nominuojama auksinė vieta už neprofesionaliausiai paslėptus sužalojimus ant veido. Kita diena paleistas ir video su Sofija. Jos veide sužeidimų nesimato, tačiau tekstas irgi beriamas iki vaizdžiai nenoširdžiai. Я Сапега Софья Андреевна, 10.02.1998 года рождения, гражданка Российской Федерации, проживаю на территории Литвы в городе Вильнюс, по улице Швента Сяпана.
23.05.2021 года летела на одном самолете с Романом Протасевичем. Также являюсь редактором телеграм-канала «Черная книга Беларуси», которая публикует личную информацию о сотрудниках внутренних дел. Pasaulis jau sekmadienį pasipiktino tokiu suėmimu, bet baltarusiams į pagalbą iš karto atvarė Kremliaus propagandonai. Jie, kaip vairuotojas, kuris pagautas girtas prie vairo, aiškina, o tai juk ir kiti girti važinėja. Arba tas, kuris sučipo į man kyšį ir jis šaukė, kad, nu bet pažiūrėkit, vat visi įmo, aš tikrai įmo ne pirmas. Žodžiu, Kremlius ėmėsi mėgstamo naratyvo, juk visi taip daro. Ir dar jūs pirmi tai padarėte. Ir aišku, išsitraukė Bolivijos prezidento Evo Moraleso istoriją. Iš tikrųjų, tokių incidentų jau yra buvę, toj pačioj Europos Sąjungoje. Ir kaip jūs vertinote, kai 13 metais Austrijoje buvo taip pat privestinai nutupdytas lėktuvas, ieškant paieškomą asmens. Ar galima sakyti, kad tiek Baltarusija, tiek Austrija yra teroristinės valstybės, ar dar kitokią formą jas apibūdinant? Ir ar jums yra žinoma duomenų, kad buvo pažeista tarptautinė oro teisė? Prisiminkim, 2013 metai vyksta Edvardo Snowdeno, buvusio nacionalinės saugumo agentūros analitiko pavogusio ir paviešinusio toną JAV slaptų duomenų gaudynės. Amerika gauna informacijos, kad Snowdenas gali būti slapčia pergabentas Bolivijos prezidento Evo Moraleso lėktuvu. Lėktuvas nutupdomas Vienoje. Apieškomas, Snowdeno ten nėra nekvapo. Bolivijos prezidentas toliau tęsia kelionę į savo sostinę La Pasą. Va, sako Maskva, Lukašenka pasielgė visiškai taip pat, kaip ir Jankiai. Ok, panagrinėkim. Pirmas, Snowdenas JAV požiūrį ir ne tik tai jos yra laikomis nusikaltelių, jam yra paskelbta tarptautinio paieška. Lėktuvas, kurio gali būti slapčia gabenamas toks nusikaltelis, nesinaudoja tokia pačia diplomatinio imuniteto teisė, kaip, sakykim, naudotis tos pačios Bolivijos ambasada, kuria yra taikomas eksteritorialumo principas. Antra, niekas to lėktuvo jokiais naikintuvais nesivaikė. Tiesiog Prancūzija, Italija ir Ispanija pačios uždarė savo oro erdvę ir Moraleso lėktuvas norė turėjo nusileisti Vienoje. To lėktuvo niekas ir niekur nenutupdė. Tas lėktuvas pats paprašė leidimo leistis Vienoje. Tai yra du visiškai skirtingi dalykai. Jis paprašė to leidimo dėl to, kad jam nebuvo leista įskristi į kai kuriais duomenim trijų, kai kuriais keturių valstybių oro erdvė ir iš esmės taip jam buvo užkirstas kelias skristi toliau. Trečia, kadangi įtarimai nepasitvirtino, jis kelionę tęsė toliau. Moraleso atsiprašė, o ir jis pats jokio triukšmo dėl to nekėlė. Galbūt tiesiog turėjo svarbesnių reikalų. Iš esmės, šis palyginimas Kremliaus dezinformacijos dalis. Šitą sugalvojo Kremliaus dezinformacijos vienas pagrindinių rūporų, tai yra Margarita Simonian, RT kanalo ir visos tos grupės redaktorė. Tai yra vienas pagrindinių Rusijos dezinformacijos veidų ir iš jos ji buvo pirminis šaltinis, kuris paskleidė šitą dezinformaciją. Lyginti šitų dviejų įvykių nėra absoliučiai jokio pagrindo. Būtent, o šiaip lyginti šitos dalykus yra tas pats, kaip lyginti valių ąžuolą su tiesiog ąžuolu. Vienas yra bukas, kietas, nepasiduodantis apdirbimui ir probleminis stobrys, kuris tik rakščių privarys, o kitas yra medis. Taigi, grįžkim prie mūsų baltarusiško nutupdymo. Pažiūrėkim, kaip šiuos Lukašenkos bairius reikėtų vertinti teisės požiūriu. Ir čia yra du aspektai. Vienas yra tarptautinės teisės. Baltarusija yra šalis, kuri pasirašiusi tris tarptautinės konvencijas, kurios reguliuoja aviacijos klausimus. Tai yra Čigagos, Montrealio ir Tokijo. Čigagos konvencija, kuri yra tarptautinės aviacijos organizacijos ICAO steigimoji sutartis, nustato saugios aviacijos principus, kuriuos Baltarusija pažeidė. Tokio konvencija nustato bendrą jurisdikciją, tai yra, kurios valstybės teisę taikysime, kai orlaivis yra skrydyje. Ir pagaliau Montrealio konvencija, pagal kurią turėtume žiūrėti, kur baigiasi tarptautinė teisė ir prasideda baudžiamoji teisė. Ir čia yra vienas svarbus skirtumas. Pagal šias konvencijas Baltarusija atsakys kaip valstybė, o pagal baudžiamąjį persekiojimą, kurį jau pradėjo Lietuvos generalinė prokuratūra ir tikėtina pradės Lenkija, kur yra registruotas lėktuvas, ir Airija, kur registruota Ryanair, atsakys konkretus asmenys. Taip, kaip sakė Didis Putino ir Lukašenkos įkvėpėjas, kiekviena klaida turi savo vardą ir pavardę. Arba, kaip sakė kitas, populiarus žmogus, jisai gyveno Napoleono laikais, toksai Talleiranas, tai daugiau nei nusikaltimas, tai yra klaida.
Taigi, kaip sakoma, iki pasimatymo kaltinamųjų suolės tikraisiais organizatoriais. Prie to dar gali prisidėti ir dar vienas ieškinys. Neteisėtai nutupdytų keleivių, kurie turi visus šansus paduoti Baltarusijos valdžiai teismą dėl moralinės, fizinės ir kitokios žalos patirtos jos neteisėtais veiksmais. Sakysit, neapsimoka, kas atsakys, kas išieško žalą. Labai paprasta. Buvo tokia byla, kai Rusija nesumokėjo Šveicarijos firmai už paprasčiausių mėsos konservų tiekimą. Suma prikapsėjo iki kelių šimtų milijonų, o Rusai vis nemokėjo. Tai Šveicarų antstoliai paprasčiausiai areštavo visą Ermitažo parodą, kuri tuo metu buvo eksponuojama Bazelyje, ir laikė areštuotą su visais Malevičiaus juodaisiais kvadratais tol, kol Rusija atsikrenkštė ir pradėjo mokėti. Taigi, nenukabinkit nosis. Nors sunku įsivaizduoti, kokią Baltarusijos parodą būtų galima areštuoti, nes talentingiausi žmonės jau palieka valstybę. Nežinau, gal kokią bulvių parodą? Ai, nu, bet okei, šitas bairis jau seniai nutupdyti, sorry. O ką Lietuva? Jūs nepatikėsit. Mes pamatėm prezidentą. Na, šiokį tokį. Gal ne tokį, kaip ginat Nausėdienę nuo inkvizicijos, bet reikia pripažinti. Prezidentas kalbėjo gan aktyviai ir griežtai. Sekmanį po pietų, ta prasme, įsivaizduokit, Nausėda dirbo sekmanį po pietų. Jis garantuotai po to prisidės laisvą dieną. Taigi sekmanį po pietų prezidentas pareiškė, kad reikalauja išlaisvinti Protasevičių ir greitai sušaukė pasitarimą su Gabrielium ir savo patarėjais prezidentūroje. Greitai išėjo į spaudos konferenciją. Šiandien įvyko precedento neturintis įvykis civilinėje aviacijoje, kuomet civilinis lėktuvas buvo prievarta, panaudojant karinius lėktuvus, nutupdytas Minske. Bet iš tikrųjų tai reikia vertinti vienareikšmiškai, kaip žmogaus pagrobimą, pasinaudojant karinę jėgą ir pasinaudojant melagingais kaltinimais. Nausėda pasisakė jam nebūdingai aštriai. O Gabrielius? Ulala, kokia koža, drąsiai Euroviziją galime eit prie manęs kin. Matyt, Landsbergis su odinės triukė tas pats, kaip jį matyt, nežinau, valstiečių partijoje. Šimonytė iš vis pavarė. Labas vakaras. Aš labai džiaugiuosi, kad pagaliau lėktuvas nusileido Vilniaus oro uoste. Labai apgailestauju dėl visų išgyvenimų, kuriuos jums teko išgyventi ir viso laiko, kurį jums teko sugrįžti. Tai yra visiškai beprecedentinė situacija, su kuria jums teko susidurti. Taip, mūsų premjerė nulėkė tiesiai į oro uostą pasitikti žmonių ir paaiškinti jiems, kas darosi. Aš nenoriu skambėti šališkai, bet aš neįsivaizduoju tokioje pozicijoje nei Skvernelio, nei Karbauskio. Tikrai ne jų stiliuje. Aš puikiai jos įsivaizduoju leikiančius į referendumą, asfaltuojančius, vairuojančius eskaladės, bet jau tikrai ne oro uostį raminančių žmonės. Tuo tarpu Lukašenkos veiksmus pasmerkė Latvijos, Estijos, Graikijos, Europos Sąjungos institucijų vadovai. O Lenkijos premjeras Mateušas Morawieckis iš vis nefiltravo bazaro. Jisai tiesiog pavadino Lukašenką teroristu, kas beje iš esmės yra tiesa. Lietuvai iš karto pritaikė Baltarusijai sankcijas, paskelbė Baltarusiją nesaugia valstybė ir ragino ten nevykti ar kuo skubiau grįžti. O svarbiausia, uždraudė visiems skrydžiams, kurie veda per Baltarusiją arba ten prasideda skristi į Lietuvos teritoriją. Nekalbom, o darbais greičiausiai reagavo Jungtinė karalystė. Britai pirmadienį pareikalavo savo oro linijų vengti Baltarusijos oro erdvės. Vien tuo Britai neapsiribojo, taip pat išardė Belavijoje leidimą veikti Jungtinėje karalystėje. Europos vadovų taryba su to pačiu Gitanu, ne jam savaitę įtempta išpuoliais, tikrai mėnesį ims ilsėtis. Europos lyderių diskusijos baigėsi naktį ir Lietuvos balsas juose buvo bent iš dalies išgirstas. Žodžiu, Europos vadovai griežtai pareikalavo paleisti Protasevičių ir Sapegą. Po to nutarė, kad būtų labai sveika visai nuo Baltarusijos uždaryti Europos Sąjungos oro erdvę ir kad Belavijos lėktuvai nesimakaluotų po mūsų padangės. Ir pavedė Europos tarybai paruošti teisės aktus tokio nutarimo įgyvendinimui. Sankcijas Baltarusijai paskelbė ir Lietuvos futbolo federacija. Ji atšaukė draugiškas U21 rungtynės su Baltarusijos rinktinė. O jo, bus jiems, vat nelaimės dabar, rezultatu 6-0. Bet visos Lietuvos, Europos Sąjungos ar Lietuvos futbolo federacijos sankcijos nublanksta prieš Latviją. Joje šiuo metu vyksta pasaulio ledo ritulio čempionatas ir organizatoriai Baltarusijos valstybinę vėliavą pakeitė į nacionalinę. Baltkrievijas oficiālais karoks vakar tika noņemts, reaģējot uz ziņu par civilās lidmašīnas nolaupīšanu Baltkrievijas gaisa telpā.
To batskai buvo per daug. Visus Latvijos ambasados darbuotojus su ambasadoriumi prieš akį velniop iš Minsko. Latvijai atgal to pačiu. Visus ambasados darbuotojus su ambasadoriumi prieš akį velniop iš Rygos. Ir viskas dėl ledo rytulio. Nu, oficialiai aišku dėl vėliavos, bet iš tikrųjų dėl ledo rytulio. Dėl to, kad ledo rytulys yra labai mėgstamas batskos žaisliukas. Taip, kad aš labai gerai įsivaizduoju, kaip jis pupsėjo ir trypė savo šešiom tarakoniškom kojykėm. Visame šitame kipiše neapleidžia vienas klausimas. Tai kas vis dėlto sugalvojo šitą aviacinę kombinaciją? Pats Lukašenka su savo KGB ar vis dėlto Putinas padėjo su savo FSB? Pradinė Kremliaus reakcija buvo trejopa. Putino atstovas spaudai Dmitrijus Peskovas, tai yra žmogus, kuris tris kartus buvo išrinktas gražiausių ūsų savininkų į rytus nuo Uralo ir į vakarus nuo Babruisko, atsisakė komentuoti reikalą. Maždaug čia Putino lygio klausimai. Sergejus Lavrovas, Rusijos užsienio reikalų ministras, pareiškė tai, kad Baltarusijos valdžia elgėsi absoliučiai nuosaikiai ir pamatuotai, nepažeidžia jokių tarptautinės teisės normų ir jam asmeniškai pažadėjo visišką skaidrumą toliau aiškinantis šitą reikalą. Kitaip tariant, viskas čiki piki. Kita vertus, nelabai kažko kito iš Lavrovo ir buvo galima tikėtis. Jisai jau senokai tapo soliarme perkipusi Pinokiu, kuris tik įgarsina Kremliaus nesąmonės su vienu mažu skirtumu. Pinokiu nuo melo nosis ilgėdavo, kai meluoja Lavrovas, tiesiog juda jo lūpos. Mažiau valdėsi Maskvos Rūta Janutinė, dar žinoma kaip Margarita Simonian. Russia Today vadovė patvirtino, kad toks malačius senis, vat jau toks malačius, supras Lukašenka, ėmė vat ir susitvarkė, seniai taip reikėjo, vat iš ko reikimti pavyzdį. Jo, ką čia be pridursi? Perfazuojant Bulgakovą, koks meistras tokia ir Margarita. Kremlius reakcija šiaip tokia rami ir pamatuota. Kremlius nuo pat šios žinios paskelbimo labai džiaugsmingai sureagavo ir iš tiesų netgi vertinant komunikacinę prasme yra pagrindo teikti, kad Kremliaus ta reakcija buvo daug nuoseklesnė ir daug ko gero net labiau parengta negu Baltarusijos reakcija. Kitas klausimas, ar tai tikrai Baltarusijos KGB operacija? Prisiminkime, kai žlugo Sovietų sąjunga ir Baltarusija paveldėjo sovietinį KGB, ten nebuvo vyriausiosios valdybos, kuri sovietiniais metais užsiminėjo užsienio žvalgybą. Buvo tokių, kurie gaudė disidentus, buvo tokių, kurie gaudė spekuliantus, buvo netgi tokių, kurie gaudė užsienio šnipus, bet tokių, kurie vykdė sudėtingas operacijas užsienyje, ne. Klausimas, ar tokių atsirado pakankamai? Nu, pabandykime prisiminti bent vieną sėkmingą Baltarusijos specialiųjų tarnybų operaciją užsienyje. Neišeina. O tai reiškia, kad arba tarnybos yra fenomenaliai gabios, nedaro klaidų ir dėl to apie operacijas niekas nežino, arba jie klaidų nedaro, nes nieko nedaro užsienyje. O kadangi klaidos nutinka netgi CIA, netgi MI6 ir netgi Mossadui, apie FSB ir GRU net nekalbam. Vien Skripalio istorija koverta. Taigi tenka rinktis antrąjį variantą. Viskai vertinės Marius Laurinavičius nebejoja, kad operacija buvo atlikta su Kremliaus priežiūra. Visai tikėtina, kad ne tik tai ta operacija buvo koordinuojama tarp Rusijos ir Baltarusijos, tai yra šitas teroro aktas, bet net ir pats sumanimas arba planavimas šito teroro akto buvo ne Minske, o Maskvoje. Lieka kitas klausimas. Sakykime, gerai, planą sugalvojo Lukašenka. Jis pasiprašė pagalbos maždaug, nu, Vladimirai, Vladimirovičiau, nu, neturim specialistų. Maniškiai susišvies Atėnuose valgydami bulvę su duona. Nu, pagelbė, ką? Rusai pagelbėjo. Bet kodėl? Pirma versija, jie iš anksto paskaičiavo, kokia bus vakarų reakcija. Kad vakarai pasius, pažaliuos ir pageltonos iš pykčių. Ir Oleksandrui Grigorijevičiui nebeliks jau daugiau visiškai kurėti tik tai į motinos Rusijos glėbį. Taigi pagaliau pajudės amžinasis sąjunginės valstybės projektas. Jeigu tai yra susiję būtent su Kremliaus tikslais, tai tikrai yra labai daug pagrindo teikti, kad vienas iš operacijos tikslų yra dar labiau atkirsti visus Lukašenkos kelius net nuo teorinių galimybių kreiptis kažkokios ar paramos į vakarus. Labai gali būti, kad ir šį kartą Lukašenka pabandys išsirankyti iš Putino glėbio, kaip yra daręs jau ant kartų. Ir gyvybus šiaip tai turi daugiau negu, nežinau, bet kuris veislinis katinas. Bet kuriuo atveju, Kremlius matyti jaučiasi pakankamai komfortiškai. Jis toks, jeigu ir šį kartą nepavyks praryti Baltarusijos, galim palaukti, mes neskubame vis tiek, po šitokio fiasko jam nebus kur eit. O jeigu vakarai rims tūšti, tai prie ko čia mes patys kalti, patys flirtavote su diktatorium, bandėte nuo mūsų atsitraukti. O mes jums sakėme, nepatikimas jis, huliganas, toržievis, žodžiu, geriau palikite į mums, mes jau žinome, kaip su tokiais kalbėtis. Yra ir kita versija. Viskas, kas įvyko, yra Kremliaus strategijos dalis, kuria siekiama eskaluoti konfliktą.
šiuo metu pastebima Kremliaus strategija, ir aš ją vadinčiau tikrai strategija, tai yra eskaluoti padėtį tarptautinėje arenoje. Šiuo metu Lukašenka yra tik tai Kremliaus įrankis ir tą reikėtų irgi turėti galvoje. Tai pasinaudodama šiuo įvykiu, Kremlius toliau eskaluoja padėtį iki to, pagal analogiją vadinamosios Karibų krizės šaltojo karo metu, kai pasaulis buvo per vieną žingsnį nuo branduolinės katastrofos. Didžiausia bėda čia žinoma yra ne Lukašenka ir net ne Kremlius. Didžiausia bėda jų veiksmų pasekmė, tai yra tarptautinės teisės nunykimas. Tarsi mes pereinimai naują būseną, kurioje, kaip sakė Erlickas, jeigu Dievo nėra, tai viskas galima. Ir jeigu viskas galima, jeigu dinksta taisyklėmis paremta tarptautinė tvarka, tai ko galim tikėtis rytoj? Kokio dar eksceso, kuris vakar buvo neįsivaizduojamas? Todėl vakarų reakcija čia bus aukso vertės. Kol kas pirmieji žingsniai tikrai optimistiniai. Pasmerkimai ir grasinimai šį kartą į susirūpinimus nevyniojami. Praktiniai žingsniai jau pradėti, dalinė Baltarusijos civilinės aviacijos blokada. Žalos Baltarusijos biudžetui jį padarys nedaug, gal 20-30 milijonų eurų, kuriuos šalis uždirba per metus iš skrydžių valdymo per jos teritoriją. Tačiau vis iš jos biudžeto, o ne į jį. Dar daugiau žalos turėtų atnešti tikslinės ir sektorinės sankcijos, kurių pasiūlymus įsakė pateikti ir Joe Bidenas, ir Europos vadovų taryba. Norime įsipareigojimo atsakyti papildomis sankcijomis. Turėjome tris priimtus paketus, šiuo metu deramas dėl ketvirtojo. Tai tiesiog tai rodo, kad Baltarusijos režimo įvykdytos žmogaus teisių ar ne pažeidimų, kaip sakyti, istorijos yra tokios gausios, kad Europos Sąjunga nuolatos didina sankcijų paketų skaičių ir nuo praeitų metų rugpjūčio vis prisireikia naujų sankcijų bangų. Europos užsienio reikalų koordinatorius Josefas Borelis pareiškė, kad įdomiausias kalio trašų eksportas. Baltarusija kasmet iš to uždirba 2 milijardus eurų, o visą eksportą vykdo per Baltijos šalių uostus. Tai jį sustabdyti nesunku, tik tai kainuos visiems. Dar sankcijomis galima atjungti Baltarusiją nuo tarpbankinių atsiskaitimų sistemos SWIFT. Po to Batska galės savo ubliutkams mokėti, nežinau, nebent potato coinais. Plėsti asmeninės sankcijas nelabai yra kur. Ir tai, ko ne visa Baltarusijos valdininkė civilizuotame pasaulyje jau yra paskelbta persona non grata. Nebent sankcijos būtų pritaikytos ir likusiam šalies verslo elitui. O kas toliau? Bus matyt. Jau dabar pakilė Baltarusijoje lėktuvai, jokingai suka ir suka ratus, bet vis tiek nusileidžia tame pačiame Minske. Belavija atleidžia dalį darbuotojų. Tarptautinės civilinės saugos organizacija pradės tyrimą, kurio metu išsiaiškins viską iki galo ir gali tik patvirtinti ribojimą skraidyti virš Baltarusijos. Kas iš to Lietuvai? Galima manyti, kad čiut-čiut paauks kelionių sąnaudos, nes reikės tą bulvyną aplenkt, bet tradiciniai skrydžiai visokias Antalijas prails tik gal kokiam 5 minutėm. O toliau matysim. Viskas priklausys nuo to, kokias sankcijas priimsim. Lietuvos prekyba su Baltarusija sudaro tik kiek mažiau nei 1% BVP. Tad, kaip sako vandenynų komisaras Sinkevičius, mes galim tai sau leisti. O Romano Protasevičiaus ir Sofijos Sapiegos laukia ne pačios maloniausios dienelės. Jų gyvybėms gresia labai realus pavojus. Laikom čiūrikus, kad sužvėrės, amžinai girtas kagibistinis marozas pasiduos tarptautiniam spaudimui ir bent jau nevykdys mirties bausmės. O mes turim priminti, kad kasdien gyvenam šalia visiškai nučiuožusio nevispročio ir todėl turim visom jėgom padėti savo broliam ir sesim kovot už laisvę. Tai tiek šią savaitę. Su jumis buvo Irma. Nepamirškite paspausti subscribe mygtuko ir susitiksim jau visai greitai. Iki.